Labas vakaras, jūs žiūrite dviračio žinias. Ai, na ir kas, vis tiek mes prieš amerikiečius laimėjome. Ir tai yra geriau už bet kokios spalvos medalius, ar ne? Svarbu, kad būtum čempionas širdyje, o ne tik turnyrinėje lentelėje. O kad šviežia žaizda užsitrauktų, pakalbėkime apie ką nors kitą. Ne apie krepšinį. Todėl šiandien laidoje žiūrėkite. Ignas Vėgėlė dar neapsisprendė dėl įėjimo į politiką. Dabar svarsto, gal geriau tapti krepšinių rinktinės treneriu. Automobilių greičio matuokliai atima darbus iš policininkų, pinigus iš vairuotojų ir elektrą iš bitkoino kasėjų. Raimondas Kuodis debatuose įveikė prezidentūrą, prokuratūrą, televizorių ir ChatGPT. Politikoje, kaip ir krepšinėje, rimtoms kovoms reikia ruoštis iš anksto. Būtent tą daro Ignas Vėgėlė, prisipažinęs, kad apie savo dalyvavimą politikoje kalbasi su visomis partijomis, išskyrus valdančiuosius. Tik dar klausimas, ar visos partijos, išskyrus valdančiuosius, kalbasi su Ignu Vėgėlė? Vilija, jūs ten? Vilija, Vilija, jūs čia? Pataisysas giliau, aš čia. Aš jūsų nematau. Toks ir tikslas būti nematomai. Kažkaip mes su Zdemoje pastarojų metų per daug dažnai būnam nematomi vidaus politikoje. Kur jūs? Aš čia, apačiūrė. Tavęs nesekė. Atrodo ne. Tik atrodo. Aš mėčiau pėdas. Va, tik viena neišmesta liko. Nebandė tavęs Vėgėlės eime pakalbinti. Nesutikau. Nesutikai kalbėtis? Nesutikau Vėgėlės. Tai gerai, nes tas jau noras kalbėtis jau įgriso. Aišku, jis mūsų būstinės adresą žino, tai niekad negali žinoti, kada jis susuks. Oi. Vilija, kodėl jūs taip vengiate Vėgėlės? Gal susitikime, gal ką įdomaus pasiūlys? Oi, ne. Pataisys. Ne. Mums dar ne taip blogai, kad reikėtų advokato paslaugų. Aišku, jis nori kalbėti apie rinkimus arba apie jo įtraukimą į partijos rinkimų sąrašą. Sako, dabar jis su visomis partijomis kalbasi, išskyrus valdančiuosius. Taip. Su valdančiaisiais dabar niekas nekalba. Valdantieji patys tarpusavėje nesikalba. Tu girdėjai? Atrodo, girdėjau. Žingsniai. Slėpkimės. Nepastebėjo. Maniau, kad mano karšta socialdemokratijos širdis mane išduos. Taip smarkiai plakė. Išsisukom. Atrodo, kad išsisukom. O kas čia? Kad jau čia jo nebuvo. Noriu pasikalbėti. Ignas B. Reiškia, čia tikrai buvo jis. Nu, kaip jis nesupranta, kad mes nenorime su jo kalbėtis, a? Kad jis, kaip jis neatstojo nuo mūsų. Prezidentų rinkimus mes galime pralaimėti ir be jo pagalbos. O rinkimus rašė į Seimą, pas mus jam nėra vietos. Per daug turime nusipelnusių partijos bičiulių. Ilgai jis dar mus kamos bandydamas su mumis pasikalbėti. Įtrau galvą, kad nepriverčiau. Girdėjau, kad po lietuvių pergalės prieš amerikiečius, Vėgėlė įtikėjo, kad gali tapti politikos kariniausku. Ir patikėjo, kad gali įveikti visus politikos favoritus. Nereikia mums Vėgėlės. Mes niekam neatiduosime savo rinkėjų balsų. O gal nusiųskime ką nors iš partijos jaunimo? Tegul
Pasišnikas su Vėgėlė, kad pagaliau nuo mūsų atstotų. Jaunimą? Jokių būdų. Girdėjau, kad Vėgėlė sako tokias kalbas, kad tiesiog užhipnotizuoja nepatyrusius protus. Nuvilios mūsų ateitį. Be to, jis nori pakalbėtis tik su partijos vadovybė. Kodėl taip sakot? Pažiūrėk į kitą lapelio pusę. P taškas, S taškas, tik su vadovybė. Garsai išjungi patarsysai, mūsų išgirs. Atsiprašau. O, pip, Karbauskis skambina. A, su šito tai galima kalbėtis. Alio? Ką? Kur? A, ne, ne, tokios ne... Ka. A, jo, šalia. Ką, duoti? Ką duoti? A, jedu, gerai, duodu. Nori su jumi pasikalbėti. Alio? Taip, tai aš. Taip, klausau, aha. Ir pas mus. Nuolat. Oho, oje. Didini, ir mes nenorim, ne, ir mūsų iškniso. Visai nenoriu. Nu, ne, ačiū. Ačiū. Ir tau. Sako, Vėgėlėje persekiu, irgi noriu pasikalbėti. Akrabauskis pats nenori kalbėti? Ne, jam nereikia. Nu. Sakė, jis su prezidento rinkimus ir su Veryga sėkmingai gali pralaimėti. Taip. O naujų žmonių jis neįsileidžia, jam užtenka ir Skvernelio pasimokė. Taip. Bet Vėgėlė vis tiek nori kalbėti su Karbauskiu. Ir labai įkyriai. Karbauskis net slapstosi. Niekada toje pačioje vietoje nenakvoja dvi naktis iš eilės. Sako, kad čia nakt miegojo observatorijoje. Jinai šius net nebevažiuoja, nes ten labai dažnai Vėgėlė įtiko. Taip. Advokatas rimtai ieško skylutės, pro kurią galėtų įvysti į didžiąją politiką. Sakė, kad ir Zuokai skambino, bet tas apsimetė, kad važiuoja skiepytis. Taip. Vėgėlė kažkada savo akim mačiau, kad Pinskų buvo prispaudęs. Bet tas išsisuko, kad viskas sprendžia ne jis, o Živylė. Orlauskas ir Vasiliauskaitė jau seniai atmetinėja Vėgėlės skambučius. Taip. Vienintelis polietilenas. Celofanas dar atsiliepė jam, bet tik tam, kad priprašytų Vėgėlę būti jo advokatų teisme. Jis tikrai nuo mūsų neatstos. Nuėjo. Vilija, mums nėra kito kelio. Turime paskelbti savo kandidatą į prezidentus. Kai bus paskirtas vietinis socdemas, Vėgėlė nebenorės su mumis kalbėtis. Pataisysai, aš kartuoju, aš neįsiu. Žinau. Mes apie tai jau kalbėjome. O gal iškelkime Gintautą Palucką? Ir pavardė žinoma, ir pralaimėti įpratęs. Jeigu tik tai sustabdys Vėgėlės norą su mumis kalbėtis. Skambinu Paluckui, kultas mano mobiliakas. Ai, va, taip, ginti, aha. Numeti ragelį. Parašyk žinutę. Ką rašyt? Norime pasikalbėti. Sūrskis, sutikit, šitas mačas... Nesvarbu. Klausykit, gerbiamasis... Aš vis tiek jums dar kart kartuoju, išlaikausi savo pozicijos, tai yra nesvarbu. Gerai, kas jums yra svarbu? Pūtoj atsikau, kas man yra svarbu. Svarbu, kad į mūsų gyvenimus grįžta. Senas geras COVID-as ir seni geri skiepai. Taip ponė Razmuvienė pasakė ir labai džiaugiausi išgirdęs. Aš jos taip pasiilgau. Šiaip tai COVID-as nei senas geras, o gerokai atsinaujinės ir skiepai į naujoviškį ir bus nuo spalio. Nu, bet vėl bus senas geras pažįstamas problemas. Vėl kalbės jau pasilgti ekspertai. Vėl iš jų tyčiosis ir ko neveiks jau pasilgti antivakseriai. Jo, gyvenimas grįžta į savo vagas. Kokias vagas? Žmonės vėl pradės skirstytis ir segreguotis ir piktis dėl šitų visų. Mūsų tautos ta vienybė, jinai nėra natūraliai būsena. Užteks to viso krepšininio, to vienybės feikinės nesąmonės tos. Supratau, tai sakot, kad mumis mėgstame pasiskaldyti. Tai mūsų modus operandi, bet pastaruoju metu neturėjom dėl ko skaldytis ir valdytis. Nu, o mokesčių reforma? Niekas jas neskaitė. Jeigu skaitė, nesuprato. Jeigu suprato, tai pasigailėjo, kad skaitė. Mokytojų streikas.
Tauta dėl to neskyla. Visi sutinka, kad mokytojų, atsiprašau, algos turi aukti. Nu jo, dėl partnerystės skaldytis net jau biškių gal net ir pabodo jau. Todėl ir sakau, pasidžiaukime, kad grįžta virusas ir skiepai. Vėl gydytojai kvies skiepintis. Vėl sakysim, kad jas sabakos dirba farmamafijai. Vėl galėsiu atlikti savo nuostabų individualų ir unikalų Google tyrimą. Vėl galėsiu pasižiūrėti dar nematytų filmukų per YouTube apie skiepų žalą. Dauguma jų bus, aišku, rusų kalba. O varge, jau tikėjausi kažkaip, kad prie šito mes jau nebegrįšim. O svarbiausia, mauzeriukai, svarbiausia, kad atsiras nauji Facebook'o rėmeliai apie mokslą, tikėjimą, pasirinkimą. Šiaip turbūt esate vienintelis padaras šalyje, katras džiaugiasi taip viruso sugrįžimo. Ne kaip galiu nesidžiaugti? Gal mumis vėl vers neiti į barą, nešiuoti kaukės, mokintis iš namų? A jumis to norit? Ne, bet aš noriu piktintis, kad mumis vers neiti į barą, nešiuoti kaukės, mokintis iš namų. Piktintis. Kad pažeidžiamas mano teis. Tu niekad nesipiktini, kad jos pažeidžiamas, po kol jų nepradeda pažeist, kas nors čia visai kaip kepenys. Gaunasi. Aš, pavyzdžiui, vadu toj momentu turiu teisę į poilsį ir šitą, iš darbą. Na, aišku. Nu, turit turbūt. Nu. Bet nejaučiu. Nes į darbą einu, o po darbą ilsiuosi. Jokio smagumo. O dabar, reiškiasi, COVID-as ir vakcinos pasikėsins į mano teisės, o aš jas ginsiu. Durnius esat. O, tauta jau skaidosi. Grįžtam į savo natūralų būvį. Šią vasarą daug žmonių automobiliais keliavo į Europą. Tai reiškia, kad socialiniuose tinkluose ir naujienų portaluose buvo gausų rašinių, kokie prasti Lietuvos keliai, bet kiek čia daug greičio matuoklių. Neva saugiau būtų ne mašinų greitį matuoti, o geresnius kelius nutiesti. Ar tikrai yra taip, domisi speciali mūsų laidos rubrika. Jūsų dėmesio šiandien tikis rubrika apie eismą. Mūsų rubrika vadinasi keliai, mašinos, žmonės ir greičio matuokliai. Labai daug vairuotojų skundžiasi, kad niekur nėra tiek daug greičio matuoklių kaip Lietuvoje. Jau kuriasi ir pagrindinė organizacija, kovojanti prieš greičio matuoklius ir net siūlanti juos sunaikinti. Save jie įvardyja kaip moderniųjų laikų luditai arba kitaip kliuditai, nes matuokliai jiems kliudo. Visiems matuokliams reikia padaryti kliudžiau, kaip kad ir mokė Jonas Biliūnas. Greičio matuokliai jums yra didelė problema? Priminkit, kaip jūsų laida vadinasi? Keliai, mašinos, žmonės ir greičio matuokliai. Keliai pas mus baisus, mašinos senos, o žmonės pikti. Ir tik vieninteliams greičio matuokliams gyvenimas yra nuostabus. Dauginasi jie čia greičiau negu Sosnovskio barščiai ir neišnaikinsi. Tai o gal jų ir nereikia naikinti? Greičio matuoklių. Gerbiamoji, greitis yra modernaus pasaulio esmė, tai mūsų civilizacijos pamatas, progresas yra pastatytas ant greičio. Pasaulyje viskas greitėja. O mes verčiame mašinas važiuoti tokiu greičiu, kuris prieš 30 metų gal ir buvo normalus. Tai, pala, jūs sakot, kad mašinos turėtų važinėti greičiau? Kartoju, pasaulis keičiasi, juk net Algis greitai, jau kuris laikas yra tik tai Algis Ramanauskas. Pastebėjot? Nes tai, kas anksčiau buvo greitai, dabar skaitosi ramiai. 130 km per valandą greitis. Nu, prieš 20 metų, nu gal tai ir buvo greitai, bet dabar tokiu greičiu važiuojantis automobiliai jau erzina. Tai kaip suprantu, matuokliai trukdo jums lakstyti. Matuokliais baudžia tuos, na, kurie bando suspėti su gyvenimu. Su laiku, greitis yra mūsų teisė, o tai bando atimti tą mūsų teisę. Šiaip tai matuoklių tikslas, kad keliai būtų saugus. Pavojų kelia ne greitis. O tai kas? O tas, kad vieni važiuoja greitai, o kiti lėtai. Jeigu visi važiuotume greitai, būtų saugiau, nes greitai važiuojantis nenuskintų lėtai važiuojančio. Deja. Tokiai saugumo idyliai pasiekti mums trukdo prakeikti greičio matuokliai. Šiaip policijos statistika rodo, kad būtent greitis yra pagrindinė nelaimių priežastis.
policijos statistika. Priminkite, kas su tais greičio radarais dirba, a? Būtent, pati policija. Tai kaip galime pasitikėti tokią statistiką? Ką žinau, aš tai pasitikiu. Nu, gerai. Tarkim, ta statistika yra teisinga. Dauguma nelaimių juk įvyksta dėl didelio greičio. Bet kodėl tada nėra reguliuojama, kokiu greičiu žmogus valgo, a? Juk greitai kimšdamas maistą gali užspringti, o užspringimas yra labai pavojingas. Bet juk valgymo greičio matuoklių tai juk nėra. O kodėl nėra matuojamas greitis lovoje, a? Atsiprašau, atsiprašau, kad apie tai kalbu, bet jei jau greitis toks pavojingas, a? Tai greitis lovoje yra daug didesnė problema nei greitis geležinio vilko gatvėje. Aš gal susilaikysiu nuo komentarų ir tiesiog pritarsiu jums tyloje. Nu, o kodėl nėra ribojimų, kokiu greičiu žmogus gali išleisti algą, a? Būna jų, kad iki atlyginimo dar savaitę, o pas tave visai tuščia. Tai statykim matoklius, drauskim, bauskim, stabdykim, kad tokios tragedijos nevyktų. Aš matau, jūs tikrai labai erzina greičio matoklį keliuose, taip? Gyvenimas per trumpas, kad leisčiau į kelyje, važiuodamas ant 70. Bet žinokit, važiuojant dvigubai greičiau, tas jūsų gyvenimas gali pasidaryti dvigubai trumpesnis, jeigu ką. Mes, greičio mėgėjai, tiek prisukam tuose matuokliuose, tiek baudų gaunam, kad iš tų pinigų galima naujai išasfaltuoti visus kelius ir pastatyti naujus traumatologinius skyrius, ligoninės, ką tik nori, kiekvienoje savivaldybėje. Didžiausi mokesčių mokėtojai yra greičio pažeidėjai, o ne koks ten Orlen ar Maxima. Tai kaip suprantu, jūs nelabai mėgstat mokytis iš savo klaidų, taip? Greitis nėra klaida. Klaida yra ta, kad už mūsų surinktus pinigus, a, valdžia deda kur? Kur? A, kaip perka naujus radarus. Kažkokia radurnystė. Nu, tai todėl greičio matuoklių ir daugėja. Ir skirtingų veislių, taškiniai, sektoriniai, atkarpiniai, vidutinio greičio, maksimalaus greičio, trikojai, bekojai, aštunkojai. Ant kiekvieno kampo ir kiekvienoje tiesiojoje. Žinot, nenustepčiau, kad Kačerginės žiede ir Plytinės kartodrome irgi policija savo radarus sumontavosi. Čia ironizuojat? Ne. Mes visi taip bijome dirbtinio intelekto, bet mus baigia sudoroti dirbtinis būtent intelektas. Tie radarai, juk nukreipti prieš žmogų, mašinos valdančios žmonių gyvenimus. Visai kaip filme Matrica. Todėl dabar pat reikalingas žmonių sukilimas. Žmonių sukilimas prieš greičio matuoklius? Arba jie mus, arba mes, jos kito kelio nėra. Ir tame kelyje žmonės pralaimi. Nes radarų dauginimosi greitis yra didesnis negu žmonių. Nu, tokį apokaliptinį scenarijų čia jūs nubraižėt. Apokalipsė jau ateina tik labai lietai, nes keturi apokalipsės raiteliai bijo viršyti greitį. Ačiū, čia buvo rubrika Keliai, mašinos žmonės ir greičio mataruokliai. Palaukit sekundėlę. Greičio matuokliams ne! Žinokit, su šita tai jūs čia nieko nepasieksit, taigi dabar greičio matuoklius žymiai aukščiau montuoja. A ne? Nu ką, mauzeriukas, galim pagaliau konstantuoti konstantavimą, kad ant Lietuvos atsirado dar ir trečias žmogus, kuris nebijo pasakyti, kaip ant Lietuvos iš tikrųjų viskas yra. Sakot, trečias. Nu, gal kas tie pirmi du? Nu, kaip jums atrodo? Nu, tai turbūt, kad vienu iš jų turbūt savęs būsit įsivardinęs. Nu, malonu, kad apie manęs taip galvojate. Ir dar maloniau, kad atsakėt teisingai. Nu, antras turbūt paties nuomonė būtų... Dragūnas sielas. Oi, mauzeriukas, jūs šiandien esat koks tai spėlionių karalis. Jeigu jūs dar ir trečią asmenį atspėliosit, tai neišvengiamai gausit iš manęs prizinio prizą. Nu, jeigu čia dėl prizo, nu tai tada matyt, gal reiktų jau ir rimtai pagalvoti. Jūsų atsakymus skirtas laikas baigėsi, taigi prizas lieka man, o teisingas atsakymas yra Raimundas Kuodis. Raimundas Kuodis, ar jūs čia rimtai? Nu, tai neišvengiamai. Nu, tai ko jūs čia dabar sproginat akis nustebęs baisiausiai, tarsi būtumėt suradęs brūželį aštuntaškę. Nu, bet tai Raimundas Kuodis yra Šimonytės patarėjas ir man labai keista, kad jumis čia dabar konservatorių žmonės pradėjot girti. Nu, bet tai teisingai labai žmogus pasakė, sukritikavo prezidentūros siūlymą įvesti šeimos mokesčių lengvatę ir atsimti dalį lėšų iš antros pensijų pakopapukos. Ir dar pasakė, kad tokie siūlymai yra socialinis popsas, kuris yra nusikalstamas. Be būtent.
Kas įrodo, kad Kodis Šimonytės patarėjų dirbs nebebe ilgai. Kodėl? Negi skaitot, kad jis bus paliosuotas dėl to, kad jo išsakyta pozicija nesutampa su premjeris? Niekaip ne. Aš skaitau, kad Kodis išeis iš politikus ir pradės pagalų gale užsimti to, kas jiems skirta yra dievo ir gamtos. Nu, į ko jis konkrečiai užsims? Nu, taigi bus Eurovizijos komisijos narys ant Eurovizijos. Ten irgi yra labai daug popso neišvengiamai ir labai dažnai atvejus irgi yra nusikalstamas. Nu, čia jau labai drąsus ir nepamatuotas paties spėjimas. Aš jums tik primenu, kad jūsų vienas iš tų trijų asmenų, katrie nebijo pasisakyti. O Kodis tai tegul dar pasitreniruoja ant prezidento, kol neišvengiamai taps Sinickim. Neužpykit, bet biški nušnekat. Užkraitį su Zilniu, au, ruoškitės pensijai, to jumis pakeis. Ruoškitės pensijai, kurią staupėt per savo antrą pakopą. Ko žiūri į mane? Na, ko tu vis prie manęs klausi? Ko aš tave žiūriu? Aš nežiūriu į tave, žiūriu, kur mildutė tau už nugaros ten vaikšto. Va tenais vaikšto, tu vis vėžiai tave žiūriu. Kad tu mane būdinėjai, ten ne mildutė buvo, ten buvo... Tai mūsų garsistė auksė tada. Tai kad ona čia sėdė. Leiskite pasveikinti, gerbiamoji. Labą dieną. Persiprašau, kad sutrukdžiau. Nieko tokio. Tiesiog bandau susikaupti ir skaityti. Aha, leiskite paįdomauti, ką čia tokį įdomau skaitot. Na, jeigu apie Napoleono kepimą arba apie agurkų rauginimą, tai sužinokit, kad literatūrai nesurasit tokios informacijos, kurią turi enciklopedija sėdinti priešais jūs. Nu, čia aš, ta prasme, kas neaišku. Ne, ponia, apie Napoleoną ar agurkus aš pati puikiai išmanau. O ar skaitau apie ekonomiką, kaip sakoma, mokytis niekada nevėlu. Va, jūs skaitote mano mintis, aš lygiai taip pat galvoju, kad mokytis niekada nėra vėlu. Va, žinot, dėl tos priežasties aš visada viską atidedu rytoj. Tai ką šiandien analizuojam? Gal kokia mikroekonomika, makroekonomika, ar kokį Keinzo kryžių? Ne, ponia, šiandien skaitau apie dalyjimosi ekonomiką. Alio, kaip įdomu. Tai gal galėtumėt su manim pasidalinti šitą dalyjimosi ekonomiką? Na gerai, jau taip norit. Pasidalinsim. Dalinimosi ekonomika yra informacinėmis, technologinėmis pagrįstas verslo modelis, kai fiziniai ir juridiniai asmenys atvirose internetinių bendradarbiavimų platformų sukurtose rinkose dalyjasi prekėmis ir paslaugomis. Nu va, kaip nuoširdžiai paaiškinote ir neskaudėjo. Bet dabar galėtumėt paprastai taip žmogišką kalbą paimti ir paaiškinti man. Viešpatie brangiausias, jeigu aš jums paaiškinsiu, galėsiu skaityti toliau. Klaikia dada! Neduokit. Pas jūs protezai nesiskaito. Nu, tai gerai, tada pasitikėkit mano žodžiu. Aiškinkite greičiau, nes mūsų šužetas eina į pabaigą. Na gerai. Dalyjimosi ekonomikoje žmonės ir įmonės internetu ar mobiliomis programėlėmis nuomojasi būstus, automobilius, pardavinėja įvairius daiktus ir taip toliau, ir taip toliau. Bingo! Eurika, tai man čia gyvybiškai reikalingas dalykas. Aš spėju, kad užsimanėt savo būstą elektroniniai nuomai paleisti. Ne, man ir neatspėjate. Mano namai, mano tvirtovė. Aš apie cukinijas. O kas jau negerai su tujomis jūsų cukinijomis? Man atrodo, kad viskas su jomis yra gerai, bet niekas šitų rupkių rudenį iš manęs neima. Kad ir kaip norėčiau dalintis. Vadinasi, darau išvadą. Tradicinė dalinimo ekonomika šituo klausimu. Neveikia. Reikia skaitmetnizuotis. Jūs norite savo cukinijas išdalyti internetu? O tai ką, jūs turite jau geresnių pasiūlymų? Klausykit, gal jums reikia mano cukinijų? Oi, ačiū, ponia, aš pati saviškių nesuvalgau. Tai va, apie ką ir šneka. O jeigu kos cukinergas sukurtų platformą, kur galima būtų pasidalinti cukinijom, būtų jos dalybos, visas mano problemas per vieną minutę būtų išspręstas. Geras daiktas yra internetas, vas prabūdus, aš galiu iškišti jūs. Cukinijų vaisiai yra geras, na, aš myliu internetą.
Štai tokios buvo antradienio dviračio žinios, nes toks buvo ir pats antradienis. Lauksime prie ekranų jūsų ir rytoj. Beje, rytoj yra Lietuvos statistikos diena. Ar žinojote, kad pagal statistiką dviračio žinias namie žiūrintis žmonės yra sveikesni už žmonės dviračio žinias žiūrinčius ligoninėje? O dar daugiau statistikos faktų sužinosite rytoj. Iki.